Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną turėsime lapkričio mėnesio prognozę, bet prieš pradedant noriu priminti, kad prieš lankantis elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com visada nukeliaukite į Paulinos Oti YouTube kanalo įrašų skiltį, ten jūs rasite pačią šviežiausią informaciją, būtent viskas, kas susijęs su elektroninė parduotuvė. Galbūt yra kažkokie tai ypatingi pasiūlymai, sumažintos kainos ar kažkokie tais nuolaidų kodai, kuriais galite pasinaudoti parduotuvėje. Tai kaip tik šiuo metu iki lapkričio vidurio mes vis dar švenčiame Paulinos Oti YouTube kanalo 2 metų gimtadienį ir ta proga yra jums sukurti 5 nuolaidų kodai, kuriais galite pasinaudoti elektroninėje parduotuvėje. Taipogi primenu, kad visą lapkričio mėnesį mus veiks retrogradinis Merkurijus. Daugiau informacijos galite paklausyti sugrįžus į spalio mėnesio prognozę. Ką norėčiau akcentuoti, kai Merkurijus keliauja atgal, tai nėra palankus metas kažkokioms tai naujoms pradžioms. Ir didžiausia problema yra tame, kad labai sunku yra pradėti kažką naujo per retrogradinį Merkurijų. Dažniausiai tai būna kova su vėjo malūnais. Na, o jeigu pavyksta pradėti, tai labai greitai tas projektas tampa nebeaktualus. Kažkam tai yra 1 metų klausimas, kažkam tai yra 2 metų klausimas, bet tai ne tas variantas, kai galima tikėtis tvirto fundamento, kuris bus ilgaamžis. Ir retrogradinis Merkurijus kiekvienais metais iš mūsų gyvenimo atima nuo 4,5 iki 6 mėnesių. Būtent tas laikotarpis, kada geriau yra ilsėtis, nieko naujo nesiimti. Bet mes juk negalime pusę metų tiesiog gulėti ir nieko nedaryti, taip? Dėl to labai svarbu yra žinoti tam tikras taisyklės, į ką reikia atkreipti dėmesį, kad nenudegtumėt per kiekvieną retrogradinį Merkurijų. Ką daryti, kaip daryti, o ko geriau išvis nedaryti. Kokiems dalykams yra keliama raudona vėliava, o kokiems dalykams yra keliamos geltona arba žalia vėliavos. Tai jeigu norite sužinoti, kaip sušvelninti retrogradinio Merkurijaus poveikį, kaip apsaugoti ne tik save, bet ir visus artimuosius, rekomenduoju įsigyti 3 valandų paskaitų ciklą elektroninėje parduotuvėje apie retrogradinį Merkurijų ir tai yra labiau kaip podcast'o forma, taip nieko jums ten įsiminti nereikės, perklausysite ir viskas jums bus aišku. Ten jūs išgirsite labai daug realių pavyzdžių iš praktikos. Jeigu planuojate kažką pirkti, jeigu planuojate darytis operacijas ar grožio procedūras, jeigu planuojate pasirašyti naujus kontraktus, jeigu planuojate kažkokias tai keliones turėti, kaip reikia elgtis asmeniniuose santykiuose, ką daryti, jeigu tenka eiti į naują darbą per retrogradinį Merkurijų, visos šitos situacijos yra būtent išanalizuotos tame paskaitų cikle. Tai labai rekomenduoju įsigyti ir taipogi iki lapkričio vidurio, įsigijant šitą paskaitų ciklą, jūs galite jam panaudoti nuolaidos kodą ir sumažinti savo prekių krepšelio kainą. Na ir kaip visada, tiek mėnesio prognozes, tiek jaunaties pilnaties prognozes žiūrime pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite labai išsamų detalų savo laikotarpio vaizdą. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums, labai esu dėkinga už jūsų įsitraukimą, be jūsų tokio aktyvumo šis kanalas taip ilgai tikrai negyvuotų, tai ačiū jums labai. Jeigu norite stipresnių energetinių mainų, nepamirškite parašyti komentaro po šio vaizdo įrašu, kiekvienam atrašysiu ir palinkėsiu didžiausios sėkmės. Na o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Vėžiai – pagrindinis įvykis vėžiams lapkričio 1 savaitę. Vienas patarimas vėžiams apie jų lapkričio mėnesį, bei viena mėnulio žinutė vėžiams apie jų lapkritį. Na kągi vėžiukai, jūsų mėnuo bus vienas ramesnių, būtent ir pagal retro Merkurijaus energetiką, taip, daugiau svarstysite, strateguosite, atsiskirsite, kaupsite energiją ir tiesiog atiduosite visą savo širdį darbams, kurie jums yra svarbus ir mėgausitės būtent gaunamais rezultatais. Tai pradėkime nuo jūsų mėnesio patarimų.
Visata turi tik 3 atsakymus tau. Pirmas - taip, antras - dar ne dabar, trečias - turiu tau kai ką geresnio. Tai jeigu matysite, kad lapkričio mėnesį kažkas neina taip greitai ar pagal planą, tai nereiškia, kad Dievas jūs baudžia, o tai reiškia, kad arba šiek tiek reikia palūkėti, arba šiek tiek reikia nukreipti savo jėgas kita linkme, ten, kur jūsų laukia kažkas geresnio. Ir jūsų mėnesio patarimui jums iškrito taurių tūzas. Atverkite savo širdį naujoms pradžioms, ypatingai puikia korta kūrybai, būtent ar hobį tokį turėti, ar pinigus užsidirbti iš kūrybos. Taipogi puikia korta būtent energijos pakrovimui per vandenį, taip, ar ispanų keliauti, ar kažkur prie vandens pabūti, ar į sauną nueiti. Visos vandens procedūros jums šį mėnesį bus pats tas. Na ir apskritai šita korta rodo, kad fokusuokitės labiau į santykius, į ryšius, į emocinę gyvenimo pusę, taip, ne tik į šaltą protą, racionalumą ar materialius dalykus, bet lapkričio mėnesį yra pats laikas būtent pasirūpinti savo emocijomis ir daryti viską, kad tos emocijos būtų kuo pozityvesnės. Taip, kokias smulkmenas galite daryti kasdieną, kas jūsų nuotaiką būtent labai pagerintų, taip, ar kokiais savo kūrybiniais hobiais užsiimti, ar būtent su kuo paplepėti, kam atverti savo širdį, kad ta nuotaika būtų labai pozityvi, taip. Tai pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Jums iškrito monetų dvejetas. Monetų dvejetas gali rodyti, kad jums bus ypatingai aktualūs finansiniai klausimai. Galbūt jūs analizuosite savo biudžetą, žiūrėsite, kad išlaidos neviršytų pajamų, taip. Taipogi monetų dvejetas gali rodyti, kad kažkokią tai situaciją analizuosite iš finansinės perspektyvos. Na, pavyzdžiui, naudinga ar nenaudinga. Nusipirkti, ar atsipirks, ar neatsipirks, taip. Na ir taipogi monetų dvejetas gali rodyti 2 skirtingas veiklas, kurios užims didelę dalį jūsų laiko. Dėl to reikės būtent labai didelio lankstumo, labai atidžiai susiplanuoti savo kiekvieną minutę, kad abiem veiklom užtektų laiko, taip. Ir ta kita veikla gali būti kelionė, gali būti kažkokios tai fizinės aktyvios veiklos, nes iškrito lazdų trejetas. Lazdų trejetas rodo, kad jūs imatės iniciatyvos, kad jūs pagaliau žengėte tą žingsnį, darote kažką tais, taip. Galbūt jūs keliausite pirmąją savaitę į kitą šalį ir būtent dėl tos kelionės jums reikės labai atidžiai pasižiūrėti savo biudžetą, kokiom veiklom užtenka pinigų, kokiom veiklom neužtenka pinigų, ką reikės daryti po atostogų, taip. Jeigu niekur nekeliausite, tai vėlgi tiesiog gali rodyti, pavyzdžiui, lazdų trejetas grupinį darbą, atidų planavimą, laiko planavimą, finansų planavimą, strategijos kūrimą, taip. Tai būtent veiklumas, bendradarbiavimas ir savo laiko ir finansinių resursų atidus paskirstimas gali jums atnešti sėkmę pirmąją savaitę. Ir taipogi jums iškrenta kardų dama, o kardų dama yra labai racionali moteris, turinti šaltą protą ir jinai gali jums kažkaip tais padėti pirmąją savaitę. Būtent įsitraukti į šitą visą reikalą, jūsų situaciją, taip, jinai gali būti svarstyklės dvyniai vandenis, arba jos profesija gali būti susijusi su komunikacija, tai yra teisininkė, vertėja, dėstytoja. Taipogi moteris dirbanti su metaliniais įrankiais, chirurgija, grožio specialistė, taip. Arba jinai tiesiog gali būti jūsų draugė ar artimoji, kuriems būtent gali padėti tuose projektuose, ar viena iš veiklų būtent iš šitų dviejų bus susijusi su ja, taip, ir jūs turėsite daugiau laiko praleisti su ja, arba tiesiog pasikreipsite į ją kaip į tam tikros srities profesionalę, kad jinai jums padėtų jūsų tuose reikaluose, ar ruošti tam tikrus popierius, taip, dokumentus, ar parekomenduoti būtent, ką jums vertingiau būtų įsigyti, pliusai, minusai, viskas iš finansinės perspektyvos. Tuomet antrąją savaitę panašu, kad jūs galite pritrūkti jėgų, jums norėsis pasiilsėti,
pasikrauti savo bateriją vienumoje ir užsiimti būtent kažkuo, kas jums širdžiai malonu, ar kūrybiniam veiklom, ar prie vandens pabūti. Ir tokiu būdu jūs panašu, kad pasikrausite tą savo bateriją. Jums iškrito būtent taurių ketvertas. Taurių ketvertas yra tam tikros pauzės korta, apatijos, depresinės nuotaikos. Ir mes matome, kad merginai yra siūloma taurė, tam tikras variantas, taip, ar tam tikra pagalba. Bet moteris yra užsimerkusi, jinai nieko nenori matyti, jinai nieko nenori priimti, su niekuo kalbėti ir tiesiog gali pritrūkti jėgų tiems naujiems projektams. Arba kažkas siūlys savo pagalbą, o jūs tos pagalbos iš to žmogaus nenorėsite priimti, taip. Tai vat, kai šita korta iškrenta, šiaip dažniausiai yra sakoma, kad nepražiopsokite gerų variantų. Bet šiuo atveju mes turėsime retro Merkurijų ir greičiausiai, tas variantas bet kokiu atveju nebus geras. Tai jeigu tikrai jaučiate, kad jūs esate išsekę, kad dabar netinkamas metas ar kad jūs nenorite būti su tais žmonėmis, tai ir pasitikėkite savo nuojautą, nes būtent lapkričio mėnesių jums iškrito tas taurių tūzas, kuris akcentuoja jausmus, emocijas. Ir jeigu jūs nesijaučiat komfortiškai prie tų žmonių, tai ir nesekinkit savo baterijos, o tiesiog nuo jų atsiribokite, taip? Tai va tokia pauzės korta, kurią lydi didysis arkanas atsiskyrėlis, ir jau vien tas žodis atsiskyrėlis rodo, kad jūs norėsite save izoliuoti nuo įprasto savo rato. Kada tai nutinka? Kai mes, pavyzdžiui, nukeliaujam į sanatoriją ar keliaujam į kitą šalį, atsiskiriam nuo socialinių tinklų arba dirbam iš namų nuotoliu, taip ir nebendraujam su kolegomis. Tai įvairiausi tokie variantai, kada jūs norėsite atsiskirti. Na ir taipogi atsiskyrėlis kažką labai intensyviai analizuoja iki menkiausių detalių. Tai gali būti arba jūs analizuosite savo vidinę būseną, arba tai bus kažkokie projektai, kurie pareikalaus iš jūsų didžiulės analizės. Tai gali būti taip, kad tiesiog jūs esate pasimetę, ateina tokia apatija, depresinė nuotaika, nieko nesinori daryti ir jūs pradedat kapstyti save. Ko aš noriu iš gyvenimo, kas mane džiugina, ir tuomet įsižiebia šitas žibintas ir tamsoje jisai jums nušviečia kelią, kur link jūs turite eiti, taip. Bet kad tas žibintas įsižiebtų, jums reikia pasikrauti savo bateriją, atsiskirti ir paanalizuoti save. Na ir tuomet jums iškrenta būtent taurių tūzas. Tai gali būti tarp kitko ir šventimų korta. Taip kad visą mėnesį, jeigu turėsite ką švęsti, tai būtinai švęskite. Vėlgi, kaip sakiau, energijos pasikrovimas prie vandens, kažkokios tai kūrybinės veiklos, ar susitikimas su žmonėmis, kuriais jūs pasitikite ir galite pasidalinti savo jausmais, emocijom, taip? Vat būtent tai jums bus labai svarbu visą lapkričio mėnesį. Tai bet kokiu atveju panašu, kad jūs tą bateriją pasikrausite ir iš tokios apatiškos būsenos jūs pereisit į tokią džiaugsmingą, kai jūsų pozityvios emocijos trykš per kraštus. Tik labai svarbu laiku sustoti, laiku pailsėti, taip, ir užsiimti kažkokiamis maloniomis, ramiomis veiklomis, kurios jūs džiugina. Tuomet trečią savaitę pas jūs gali būti tam tikras etapas, kai jūs nežinosite visos tiesos, lauksite kažkokio tai atsakymo, ar bandys jūs kažkas tai klaidinti, nepasakys nei taip, nei ne, ir jūs būsite tokie pakabinti tarp žemės ir dangaus. Tai tokiu atveju jūs pasirinksite išeiti nuo tų žmonių, tokio šlykštaus jausmo, kai jūs jaučiatės, kad jūs kažkam trukdot ar kad jūs esat nereikalingi, taip, galite padėti tašką, arba galiausiai neaiški situacija gali tapti aiški, gali vėlgi būti atsiskirimas nuo visų ar kelionė ir savo baterijos krovimas. Vėlgi panašu turėtų būti lėtesnė savaitė, nes pirmiausia, tai jums iškrenta Mėnulis, didysis arkanas, nakties korta. Vėlgi, kai mes nieko nematome. Taip, rytas už vakarą protingesnis, šiuo atveju mes turime būtent tą vakarą, kai išlenda mūsų baimės, kai situacija yra neaiški, mes arba negauname atsakymo ir vis jo laukiame, arba tas atsakymas kažkoksai tai neaiškus, keistas, nei taip, nei ne, toks labai dviprasmiškas, taip, arba tiesiog iškyla mūsų baimės. Kažkokios tai situacijos yra, kurios priverčia mūsų baimės iškilti į paviršių, bet jūs pasirenkat
išeiti iš šitos būsenos, nes jums iškrenta kardų šešetas. Būtent žmogus, kuris išeina, pabėga nuo toksiškumo. Išeina iš audros ir renkasi tylumą. Tai arba jūs tiesiog emociškai atsisakysite praeities kažkokių tai skaudžių momentų, taip apie juos nebegalvosite ir judėsite savo tikslų link, arba turėsite kelionę, vat būtent kažkur išplauksite, kad pakeisti nuotaiką savo, taip, jeigu, pavyzdžiui, laukit kažkokio atsakymo, nesulaukėt ir galvojat, na ir tiek to, nukeliausiu kažką įdomaus paveiksiu, kol to atsakymo nėra, ką man čia sėdėti ir vis mąstyti apie tą situaciją, taip. Arba tiesiog bus tokia situacija, kad jūs fiziškai paliksite žmones, vietas, kažką, kas jums neduoda tam tikro aiškumo ar kur jūs nematote perspektyvų. Tai vad kardų šešetas, jūs išplaukėt į naujus horizontus ir būtent ta mėnulio energetika, kai yra tamsu neaišku vakaras, pasikeičia į kardų tūzą. O kardų tūzas jau yra aiškumo korta. Būtent kardų tūzas yra tas, kuris duoda jums aiškę mintį, kažkokią tai aiškę komunikaciją, aišku nuosprendį, aiškumą tiesiog nušvitimą jūsų galvoje, jūsų mintise, taip. Taipogi šitas kardas gali dėti paskutinį tašką, nukirsti kažką, tai bet kokiu atveju, jeigu jūs kirsite, jums tas kirtimas padės įnešti aiškumo į situaciją, taip. Na, jūs laukiate kažkokio tai atsakymo, arba jūs jo negavote, arba tas atsakymas kažkoksai tai miglotas ir jūs nusprendžiate, gerai, aš nebekovosiu, aš nukertu visus ryšius, užblokuoju tą žmogų ir viskas, man dabar mano tikslas aiškus nuo šiol. Taip, aš žinau, kad to kelio pas mane, to B kelio pas mane nebėra, reiškia, aš renkuosi kelią C. Taip. Tai tokia kažkokia situacija pas jūs gali būti 3 savaitę, kai galiausiai iš to rūko išeinate ir atkeliauja kažkoksai tai aiškumas. Arba jūs tiesiog perjungsite savo emocijas, taip, kažkur iškeliausite ir prasiblaškysite ir viskas nušvis kitomis spalvomis, arba tiesiog bus, kad paliksite kažkokius santykius, ryšius, kontaktus, netgi ir vietovės. Na, o paskutinėje savaitė panašu, kad jūs pagaliau tiek susitvarkysite su savo vidiniu pasauliu, tiek savo sveikatą sustiprinsite ir pilnu pajėgumu džiaugsitės tiek finansiniais rezultatais, tiek kūrybiniais, tiek emocijos jūsų bus labai pozityvios, teigiamos. Jums iškrito moneto 8, puiki korta darbams, karjerai, savirealizacijai. Žmogus yra savo srities profesionalas, kuris turi daug kruopštumo, mėgaujasi būtent tuo, ką jisai daro, net jeigu jūs nedirbate, jūs užsiimsite veiklomis, kurios jums yra labai įdomios, malonios, kurios jums skirtos ne tik pinigų uždirbimui, bet jūs tiesiog mėgaujatės tą veiklą, taip. Šitą žmogų gali pagirti kažkas, ar klientai, ar darbdaviai, kad nuostabiai kruopščiai dirbate, šaunuolis, šaunuolė. Finansinė padėtis yra aukšta ir rodo, kad žmogus gali užsidirbti tiek, kiek jisai nori, įdėdamas pastangų. Taipogi tai yra ir mokymosi korta. Žmogaus, kuris nenustoja mokytis ir gilinti savo žinių. Taip. Šalia iškrenta taurių riteris. Taurių riteris rodo, kad arba meilės reikalai, arba kūrybiniai reikalai pajuda į priekį, kad jūs mėgaujatės būtent tomis veiklomis, ką jūs darote paskutinėje savaitę. Tai galbūt kažkokie tai kruopštūs darbai jums bus labai įdomus, arba meilės santykiai taipogi bus labai malonus, ne tik karjera bus harmoninga, bet būtent ir asmeniniai santykiai, taip. Arba tiesiog turėsite priežastį skrajoti padebesiais, jūsų širdis džiaugsis viskuo, kas vyksta paskutinėje savaitę. Ir taipogi jums iškrenta taurių karalius. Taurių karalius, būtent vyrukas, kuris bus įtrauktas į jūsų tą situaciją paskutiniosios savaitės, jisai gali būti skorpionas, žuvis, vėžys, arba tiesiog labai meniškas žmogus, arba labai empatiškas, kuriam labai rūpi emocijos, emocijų gylis, ką žmogus jaučia.
Jisai visada bando suprasti, paguosti, įsijausti ir šitam žmogui labai svarbus yra santykiai, meilė, kūryba. Taip, jisai yra vienas iš tokių jautresnių ir turintis labai gerą emocinį intelektą. Tai vėlgi jisai gali būti jūsų klientas, kuris jūs pagirs, arba tai gali būti, kad jūs kartu su šito vyruku turėsite kažkokią tai kūrybinę veiklą ar labai kruopščią veiklą, arba šitas vyrukas jūs pakvies į pasimatymą, arba pereis santykiai su juo į kitą lygį ir tuo pačiu jūs ramiai ir dirbsite, užsiimsite savo veiklomis, taip. Tai bet kokiu atveju tiek finansiškai, tiek emociškai paskutinėje savaitę labai pozityvios kortos jums iškrito, kurios rodo, kad dingsta kažkoksai tai tas apatiškumas, depresinė nuotaika, abejonės, dvejonės, panašu, kad jūs viską savo susistiguoja trečią savaitę, visą aiškumą, taip, kas lieka jūsų gyvenime, ko nelieka ir paskutinėje savaitėje jūs tiesiog mėgausite savo gyvenimu. Na ir dar kartą priminimų jūsų patarimai mėnesio. Visata turi tik 3 atsakymus tau. 1 – taip, 2 – dar ne dabar, 3 – turiu tau kai ką geresnio. Tai būtent tas mėnulis, tos abejonės, ar kad kažkas jums neduos atsakymo, ar tas atsakymas bus dviprasmiškas, nei taip, nei ne. Tai rodo, kad jums greičiausiai teks padėti tą paskutinį tašką, taip ir pakreipti savo gyvenimą labai sėkminga linkme. Taip, jums būtent visata bus paruošusi tą 3 variantą, turiu tau kai ką geresnio, taip. Ir ta apatinė nuotaika, kaip mes matome, dingsta, taip, galiausiai viskas tampa aišku, malonu, skaidru. Ir jūsų mėnesio patarimui iškritęs taurių tūzas, viskas, kas susijęs su emocijom. Išgykite, paleiskite senas nuoskaudas, atverkite savo širdį naujom kažkokiom tai pradžiom, kūrybai, santykiam. Bandykite kurti su kitais emocinį ryšį, bandykite gauti energijos iš vandens ir užsiimkite tom veiklom, kurios privers jūsų širdį džiaugtis lapkričio mėnesį. Tai vėžiukai, linkiu didžiausios sėkmės lapkritį, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Na ir taipogi nepraleiskite progos pasinaudoti nuolaidų kodais elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.